Bahurai žaidžia RuneScape. Dar vienas oldschoolinis gėjimas, apie kurį bent jau girdėjęs, yra kiekvienas lietuvis. Kiek valandų čia praleista grindinant, kapojant goblinus, karves, renkant keuhaidus ir nešant parduot, kad užsidirbti ant to pirmojo rūne skimio. Kapojant medį be tikslo, kūrenant laužus, žvejojant lobsterius ir taip toliau. Kokie laikai, kokie prisiminimai, klasika. Galvojat, RuneScape'as jau senai miręs? Su mobile appsu RuneScape atkėlė iš mirusių. Dabar gali lošt ne tik prie kompo, bet ir šykdamas tualete. Tau te reik normalaus ragelio ir powerbanko. RuneScape'as turi be galo didelį pasaulį ir be galo daug veiklos. Endgame'o čia tiesiog nėra. Per kelias minutės, nuėjus į duel areną, tu gali prapysti viską, ant ko taip ilgai grindinai. Kai pagalvoji, kiek reikia laiko, kad užsimaksintum savo akauntą ir turėtum nesveiką gerą. Ble. Bet jeigu tu turi daug laisvo laiko, mėgsti grindinti, ar turi nuobodų darbą ir nežinai, kaip prastumti greičiau laiką, RuneScape'as yra kaip tik tau. Atsisakyk visų nesamoningų žaidimų ant savo telefono, tokių kaip Candy Crush'as ir panaši chuinė. Įsirašyk normalų, bahūrišką geimą. Lietuvių čia trūksta. Sakot, kad chuinė grafika? Pohui ta grafika. Čia svarbu gameplay'us. Tie, kas nebandėt runes ir sakot, kad runė yra gaidys, tai aš garantuoju, po dienos žaidimo jūs pakeisit savo nuomonę iš RuneScape'o archyvo. Agir Baroka turi banke? Nieko gero neturiu. Parodyk. Karočia, toj su savo akantui prisijungsiu, man visus runė itemus ir kuoncius permesi. Nepermesiu, čia brolio yra. Pohui man. Nepermesi, pizdy gausi, kai išeisi iš kompeškės. Nu gerai, permesiu. Istorijos iš senų laikų. Būdavo laikai, kai versdavom nelegaliais membais už mylus. Mirkę membais versdavom, skemindavom nubus. Kartą ir mane buvo nechujovai apskeminę, kai buvau nubas. Turėjau rūnę kait šildą, ant kurio grandinau 2 savaitės pas karvės. Tada jo vertė buvo apie 5 štukų. Patreidinau savo rūnę kaitą, čiuvelis įmetė anti-dragon šildą. Pričiešino, kad čia geresnis, nuo drakonų tipo apsaugo. Okei, aš ir patikėjau. Po kelių dienų sužinojau, kad tas šildas vertas štukos koinsų. Susirašai per Skype'ą, pričiešina, kad stobau, neapipys, prisiekia, ant ko įmanoma prisiekt. Duodi loginą ir pasvardą, po 5 minučių prisijungi nei membo, nei banko nebėra. Būdamas nubu, variau į Deep Wild. Galvojau, sutiksiu dar didesnių nubų. Sutikau 70 levelio čiuvelį su monk raubais. Pasiūlė persimest. Aš buvau apie 8-7 levelio su full rune. Galvojau, easy kilas. Per defensą nepramuš. Aišku, skūlinau su savo full rune geru. Čiuvelis suplakė mane per kelias minutės. Kirto po 2-1 iš runės kimio. Kas per chuinę? Aš tokio levelio būdamas skirtau po 16. Bet po kelių dienų sužinojau, kad čia buvo pūras. RuneScape'ą žaisdavau bibliotekoj. Kodėl bibliotekoj? Nes ten būdavo žaisti saugiau. Nebūdavo rajonskų, kurie pizdindavo bankus. RuneScape'as jau nebe tas. Tūkstančiai botų, visi jau žino visas įmanomas varkės, nub nebeapskeminsi, kaip skemindavom anksčiau. Žodžiu, laikai keičiasi, keičiasi ir RuneScape'as. O dabar varom į Wildą kapot nubų. Toj pysim jam, toj pysim. Ne, dar ne. Dar ne. Ne. Dabar. BOOM! Pys nachui. Žem, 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 davai, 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 davai. Kol kas visa šita Bahurai žaidžia rubrika susilaukė daug dėmesio. Tikiuosi ir ant šio video sulauksim tiek pat dėmesio, kaip ir ant ankstesnių epizodų. Šio video tikslas bent jau 4 štukos laikų. Nepamirštam subscribint mano kanalo, kuo daugiau subscriberių, tuo greičiau išeina video. O dabar jungiam rūnę ir einam grindinti.